Бишкен прия. Чем грыжа? Блямба, падангас и пер мажи пасе. Ора. Йо-йо. Сауги, гражи. Вильчук и Шоуни.
kur Antaniuks? Hop, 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 hop. Dirbi, dirbi, dirbi. Hop, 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 hop. Turi, turi dar. Dirbi, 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 dirbi. Čia visi nulis. Šaunuolis, Antaniuk, šaunuolis. Hup, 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 hup. Be streso. Šaunuolis, šaunuolis. Ramiai atsikvėpuoji. Hup, hup, hup. Patingai, Maksimas. Atsargiai, tvarkingai. Hop, netol Maksimas. Dirbam, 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 dirbam. Šaunuolis, Rytis, šaunuolis. Liuks, hop, hop. Šaunuolis, Artūrai. Pro kairę. Šaunuolis. Ai, užsiviniuoti reikėtų. Oh, tu gyvate. Geriau žiniau. Kai trečias ratas. Hop, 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 šaunuolis. Super. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Super. Hop, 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 hop. Super. Hop, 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 hop. Ui, Sergei, šumolė. Turai, eini, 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 eini. Šumolis. Hop, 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 hop. Viskas super. Super. Hop, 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 hop. Šaunuolis. Antaniu! Aha, kokia pompa, iš kur gauti? Hop, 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 pilte. Kur tą pompą gauti? Tau tik tais boksikos galima? Dadėk, dadėk, dadėk. Kentėk, Antaniuk. Galinė per minkštą. Šaunuolis. Laikykis, šaunuolis. Gerai varai.
Все, вершине. Отсвепьте. Шаунуальс, шаунуальс, лайкикис. Лайкикис, Антанай. Reikia būstinti. Hop, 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 hop. Nulipi, bėgi, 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 bėgi. Ne peškom. Antaniuk. Žinok, taip noris pastumti tave. Šaunuolis. Šaunuolis. Kvepo giliai. Viltė, palaugi. Viskas gerai, Antanėlio, viskas gerai. Hop, hop, Viltė, šunuolė. Untė, kentėk. Šunuolis, Untė. Šunuolis, Antaniuk. Давай, Артурай, шунолис, молодец. Оп, оп, оп. Оп. Оп, Августе, шунолис. Домой дойди. Domai, da, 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 op, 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 traukis, Augustui. Šunuolis, domai, pakantėk. Šunuolis, šunuolis. Eina, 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 eina. Kinai, kentė. Viskas gerai, kentė. Dar daug ratų. Ar neįnė, op. Op, op, op. Kenčiam, kenčiam, pirmas ratas. Op, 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 šunuolis. Op, op. Op, op, nebetoli viršūnė. Kenčiam, kenčiam. Pirmas ratas. Jo. Op, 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 op. Šarūnai, op, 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 op. Op, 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 op. Op, op, kenti, kenti, 12 sekundžių. Domai, 12 sekundžių iki vienanto. Kenti. Op, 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 op. Kentėk dar tik pirmus ratus. Op, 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 op.
Jis važiuoja visur per aplink, tu per šokį. Op, op, op. Šaunuolis, šaunuolis. Važiuoja orėje. Jie. No. Pro kairę labiau. O, matai kaip jį važiuoja. Taikau, kros. Op, op, op. Taikau. Nestunk negalim. Domai, kentė, kentė. Op, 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 kairiau. Jiems kairiau. Netoli, netoli. Op, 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 kentė, kentė. Šaunuolis, dom, šaunuolis. Šaunuolis. Op, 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 op. Op, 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 op. Aštuonis, op, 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 aštuonis. Op, op, op. Būstai kentė, šaunuolis. Op, op. Оп, шаунуолес. Užteks.